Labas vakaras, mielosios, gerbiami mielieji ir vėl eteryje daiktų istorijos. Žinome, kad ta tradicinė valanda jums tikrai neprailgs. Gaila tik vieno dalyko. Dar neišmokome, nei mes, nei mokslo žmonės, laiko sustabdyti. Bet trijuose siužetuose esantys vaizdai, informacija ir garsai tikrai bus bandymas tą tikrovę bent jau šiek tiek užkonservuoti ir ilgiau su jie bendrauti. Žiūrėkite ir džiaukite. Mano rankose ketvirtajame 20-ojo amžiaus dešimtmetyje padarytas brėžinys, skirtas statybininkams, kurie įrenginėjo Vileikos arba Vilnelės lietuviškai krantus, kažkur Vilniaus apylinkėse. Mūsų istorija apie įdomų inžinerinį įrenginį, gal tikriau įrenginius. Krantinės būna ir prie jūros, ir upių pakrantėse, ir ežerų krantai, kai kada tvirtinami krantinėmis. Kuo jos svarbios ir reikšmingos, sužinosite mūsų siužete. Neris atplūsta iš nežinios. Iš amžių glūdumos. Taip, kaip atplūdo jie. Vaikščiodamas čia, Neries krantine, prisimenu rašytojo Ričardo Gavelio eilutes iš jo prieš 30 metus parašyto romano Vilniaus pokeris. Tiek daug tose upėse teka nebylių istorijų. Štai ir čia, tegu kuklus ir nelabai atrodo įspūdingas fragmentas, bet jeigu ne krantinės rekonstrukcija 2020-aisiais, tikriausiai šis Rusijos imperijos laikų tvirtovės tvoros juosusios kareivinės fragmentas tikriausiai nebūtų atidengtas. 884-aisiais Vilniaus tvirtovė kaip po tokia buvo panaikinta, bet ji buvo įsidėšiusi abiejuose Neries krantuose. Ir štai dešiniajam krante buvo gynybiniai įtvirtinimai ir kareivinės. Jų fragmentus iš 19 amžiaus pirmosios pusės galime matyti ir šiandieną. Upė yra neprognozuojama, tai yra gyvas organizmas, ne? Prasideda nuo didelės, išteka, pasisklaido, išteka. Ir jinai gilėja, seklėja, turi savo ciklus, turi savo irgi temperatūros keičiasi, jinai modifikuoja krantą, jinai modifikuoja dugną, jinai daro įtaką, kokia augalija aplinkuje yra. Bet bendras tas gyvenimas kartu tarp žmogaus ir upės, reikėjo kažkokį tai surasti bendrą būdą. Nenustebinsiu priminęs, koks svarbus upės tekančio vandens simbolis yra daugybėje tikėjimų, religijų. Tai tokia sakrali hidronimika, kokį jos vardą be prisimintume. Jordano, Gango, Tigro ar mūsų šventąją. Nuo pat pasaulio pradžios, kiek įvairių dievybių gimė upėse, kiek mistinių gyvių ją saugojo, kol vieną dieną žmogus nutarė, kad upė gal dar ir puikus darbininkas ir ėmėsi keisti jos egzistavimo būdą. O tam prireikė krantinių. Pačių įvairiausių inžinerinių įrenginių, statinių tam, kad prie upės prieiti būtų žmogui patogu. 19 amžiui prasidėjo tas upių kontroliavimas su industrializacija, ne? Nes atsirado galimybė labai lengvai upę įdarbinti. Ir buvo ta tokia logika, kad mes turim įdarbinti ir upė dirbo. Tai jeigu to nebūtų atsitikę ir mes būtume leidę, kaip jai reikia tiesiog tekėti, miestai nebūtų susikūrę. Upė tai yra daugybės miestų gyvybės šaltinis, kai atkeliauja prekybai, kai atkeliauja skirtingos kultūros, skirtingos žinios. Tai be to kontroliavimo ir be suvokimo, kaip su jom dirbti, mes tų šiuolaikinių miestų greičiausiai neturėtų. Niekada, ne už ką ir niekaip neatspėsite, kokia krantine dabar aš einu. Manau, kad daugeliui kyla vienintelė mintis. Aišku, tai ko gero
Neris vasarą, galbūt tai Nemunas vasarą, galbūt tai Nevėžis vasarą, nebrangiai, tai Tibras vasarą ir amžinasis miestas Roma. Sunku patikėti, bet šiame viename iš pasaulio centrų irgi galima rasti tokių laukinių krantinių. Taip, gelžbetoninės plokštės dengia kelią einantį palei upę. Taip, krantai sutvirtinti. Bet taip, jau yra pasikeitęs požiūris į upę, kuri kažkada buvo labai svarbi kaip darbo gyvūnas, žmogaus įkinkytas į įvairias funkcijas. Šiandien yra ir gyvybės arterija. Įdomu tai, kad būtent Tibro upės krantinės matomos ir pro dabartinės, jau sakytume, naujosios mūsų šalies ambasados Italijoje langus. Ji mums primena taip ir nesugrįžusios mums paskutinės sovietų okupuotos Lietuvos teritorijos tuometinio lietuvybės židinio Vila Lituanija istorija ir tik visai neseniai baigta diplomatinį ginčą. O mūsų Neris, kurios didžiausių intakų šventąją Vilnių kūręs didysis kunigaikštis Gediminas savąjį Lizdeiką beplaukiantį aptiko, dabar matoma pro Italijos Respublikos diplomatinės atstovybės langus Vilniuje. Neris, kurios tėkmėje Ričardas Gavelis slypinčius miesto atminties genus vilnyjančius matė. Čia srūva ir žuvusios tautos, ir mirties fabrikai, ir raganų medžioklės, rašė jis. Tik keli šimtai metrų ir vaizdas kinta. Esame Romos centre. Ir krantinės jau kitokios. Pradėtos įrenginėti dar Romos imperijos laikais ir vėliau ilgus šimtmečius tie darbai buvo tesiami. Todėl upė atrodo visai kitaip. Ir krantinė jau be žalumos, netokie jauki, bet už tai su restoranėliais, laivais ir akmeniu. Čia tai stipru. Panašu, kad tai skirta laivams arba baržams rišti. Ir čia krantinė jau ne iš betono, o iš akmens. Krantinė savaime jinai yra grinai toks inžinierinis, techninis sprendimas, palengvinantis gyvenimą žmonėms. Tai aišku, kad jis ne į gamtą ir yra orientuotas. Tai todėl krantinių dažniausiai ir matome būtent miestuose arba prie kažkokių tai rimtesnių įrenginių, prie tiltų kartais būna, sakykime, tam tikra dalis įrėminta į krantinės, bet šiaip tai yra miestų statinys. Ir pagrindinis tikslas be abejo krantinių statybos tai yra pirmiausiai mūsų sąlygomis, kalbant apie lygumas ir apie tokias teritorijas, kuriuose reiškia drėgmės perteklius yra būdingas, tai apsisaugoti nuo potvinių. Vienas garsiausių tikriausiai upių toksai suvaldymo projektų buvo Reino upės sutvarkymas ir jis net buvo pavadintas upės sukontroliavimo arba upės korekcijos projektas. Tai reiškia, kad buvo požiūris, kad mes dabar paimsim ir suvaldysim, nes mes turim technologinės galimybės tai padaryti. Ir taip atsitiko. Nelabai kas žino, net ir Vilniuje ar naujojoje Vilniuje, kad yra tokia neįtikėtina mūsų mylimos Vilnelės upės krantinė. Naujosios Vilnios rajone, dabar tai jau Vilniaus rajonas, o ne atskiras miestas, buvusių gamyklų teritorijoje Vilnelė sukišta į gelžbetoninę krantinę. Matyt reikėjo upės vandens gamybiniams procesams, matyt reikėjo, kad upė, tekėdama per gamyklų teritoriją, nekeltų pavojų. Pavasario metu. Upėse, kuriuose vyksta intensyvi laivyba, krantinės padeda išlaikyti upės vagą. Laivakelis lieka stabilus, upės tėkmė suvaldoma ir žinoma lengviau kontroliuojama.
Nes jeigu upė yra nesuvaryta į krantines, tai pirmas dalykas, jį dažniausiai turės salpą, reiškia, pakankamai platų, lygų plotą, kurį kiekvienais metais apsems, o esant kažkokiam rimtesniam potviniui gali išsilieti ir iš salpos dar toliau, ir ką mes ir Vilniui esam matę ne vieną kartą, ir čia 31 metų tas potvinis labai žymus, ir 58 metų, ir 51 metų yra buvę, kad reiškia Gedimino prospekte dabartiniam vanduo telkšojo. Tai po kiekvieno va tokio potvinio krantinės paprastai vis būdavo aukštinamos. Atsižvelgiant vieni tai, kad būtų patogiau, nes šalia upės tada būdavo, reiškia, formuojamas dirbtinis pylimas, na, o kad tas pylimas negriūtų, reikia kažkaip įrėminti, tai į upės pusę reikia ypatingai įrėminti, nes vanduo gali paplauti, tai ten jau tada dažniausiai tokios pusiau betoninės krantinės atsiranda. Bet požiūris į krantinės kito. 20-ojo amžiaus pradžioje upė kaip darbininkė vis dar reikšminga, bet nebe tokia svarbi. Reikia ne tik kabutėse darbo upės su krantinėmis, bet ir patogios, patrauklios, modernios. Beje, ir automobilizacija lemia itin intensyvę gatvių plėtrą miestuose. Upė yra, bet mes turim betoną, mes turim technologijas ir to pasekoje, sakykime, atsiranda daugybėje pasaulių miestų palei upės, nes nu, seniau nebuvo jos įbetonuotos, vadinasi, ta zona tarp upės ir miesto visą laiką tokia, nu, pastatai visą laiką atsitraukia, nes tai buvo užtvindančios zonos ir staiga mes galim pasidaryti betonuotas krantines, vadinasi, mes galim atstumti ir lieka labai daug vietos, kur yra neurbanizuota. Ir tai buvo vieta, kur dėja atsirado gatvės, didžiuliai keliai. Ir tikrai matysim, nu, kad ir Vilniuje, ne, mes matom, Kaune, tikriausiai plačiausia Kauno Lietuvos gatvė, kai kuriuose vietose 8-9 juostos, yra būtent prie upės. Štutgardas, kur nori, pasižiūrėsi, jų labai daug yra. Bet neapsigaukime. Upė labai stichiškas pasaulio istorijos personažas. Tai čia būtent Olandijoje ir buvo toks pavyzdys. Tokia juoda diena Olandijos istorijoje skaitoma, kai viena iš tų užtvankų griuvo ir didžiulius kaimus pietų Olandijoje jie buvo apsemti ir daugybė žmonių žuvo. Tai tikriausiai tas ir buvo toksai vienas labai stiprus lūžio taškas. Tas pats dabar irgi va, prisiminiau daroma New York'e. Irgi po Orleano užtvindimo. Irgi jų strategija yra visą Manheteno salą apjuosti tokiu žiedu, ne tai, kad apjuosti ir apsaugoti, tokią tvirtovę pastatyti, bet labai lankščią struktūrą, kuri potvinio metu galbūt pasidaro kaip užtvanka, bet visais kitais laikais tai gali būti gyvybinga vieša erdvė. Nes žemė labai gali padėti sugerti tą visą vandenį. Nu, jeigu mes viską kanalizuojam ir viską ant asfalto paleidžiam, nu, tai mes kažkur jį turim supilti, tai sunku kontroliuoti. O natūralus grindinys mums gali labai puikiai kaip kempinė padėti. Krantinės gali būti skirtingų tipų, atlikti skirtingas funkcijas. Jos gali būti urbanizuotos, istorinės, rekreacinės. Gali būti vagamtiškos, kaip čia, ne? Tai čia yra irgi visiškai kitokia funkcija atlieka ir jų irgi labai reikia, nes čia yra irgi biologiniai įvairoviai, ekologijai miesto, irgi tokie miesto plaučiai, valymuisi yra labai svarbu. Varšuva labai nuostabia dabar krantinė turi, susitvarkę, tai yra pasivaikščiojimo takai, teniso kortai, krepšinis, ramios vietos, aktyvios vietos, food kortai, muziejai va, irgi kūrėsi, nes ten vietos atsirado, tokia laisva zona, irgi urbanizuota ir tokios tai. Man kaip asmeniui krantinė svarbi dėl to, kad jau vaikystėje gyvenau Vilniuje krantinės gatvėje. Nepamenu, kad ji būtų kokia nors specialiai įrengta, tai buvo tiesiog šlaitas prie upės, bet žinojom, kad tai yra krantinė. Čia, Tel Avive, vienam didžiausių Izraelio miestų, krantinės yra įrengtos kaip promenadų vieta, pasivaikščiojimo vieta. Krantinės taip pat yra ir mažuosiuose uosteliuose, beveik visoje Tel Avivo pakrantėje. Bet klimato kaita mus verčia galvoti dar kitaip. Bet kaip ir sakau, dabar vat, žiūrint iš šio laikinių pozicijų, tai dažnai labai pasigirsta vis dėlto kritikos krantinėms, kaip tokiam
įrenginiui, kurį reikėtų po truputį arba visai naikinti, arba bent jau labiau jį natūralizuoti, reiškia, kad upės būtų kaip ir gamtos dalis mieste labiau negu kažkokia techninė, nes dabar, na, pas mus dar išlikusi iš senų laikų ta situacija, kai mes tiek ir Nemuną Kaune, tiek ir Nerį Vilniuje matome kaip va, tokį, na, technizuotą vos ne kanalo tipo variantą. Be to yra šalių, pavyzdžiui, Nyderlandai, kurios ypatingai priklausomos nuo vandenų. Tad bendrystė su upėmis, kokia į bebūtų, krantinių, kanalų ar kitokios formos, yra būtina. Žinom visi, kad nu, susikūrė realiai šalis ant vandens, susitvarkė kaip reikia ir pamažu pradėjo matyti, kad tas upės kontroliavimas, atsitikęs modernizmo laikotarpį, tas toksai labai stiprus suvaržymas, nu nelabai ką duoda. Griūna, krinta, tas vandens kylantis ir žemėjantis lygis, jisai daro įtaką ir gruntiniam vandeniui. Olandijoje yra durpė, ne? Tik tai nebėra durpiai vandens, ką jinai pradeda? Put! Jinai pūna ir padmaužu mažėja. Vadinasi, miestai pradeda žemėti ir jie pradeda grimsti žemyn. Durpės yra labai gerų neatsinaujinančių išteklių, kaip dujos, pavyzdžiui, nu ir tada dar prasideda sproginėjimai žemė ir taip toliau. Visai neseniai Nyderlanduose buvo paskelbta strategija erdvė upei. Jie siekiama atsisakant krantinėse betono, kur įmanoma ir pylimų, atkurti natūralų upės šlaitą kartu didinant galimybes doroti su klimato pokyčių iššūkiais. Tačiau tokie procesai, tai net kelių sričių mokslininkų susikalbėjimo reikalaujantis darbas ne tik inžinierių, urbanistų, bet ir hidrologų. Kol stebėsite šį dar jums nežinomos asmenybės bareljefą, mes sakome – laukite tęsinio, nes istorija apie hidrologą profesorių Steponą Kolubailą bus tikrai labai įdomi. O upė, jai atiduotas krantines, gamtos ritmas sugražintų gan greit, net ir miestuose. Jeigu praplauktumėt Nerimi, ten tada betonas ir soliukai ir iškia ta kelia ir visa kita. Bet jeigu tik išplaukia į tokią dalį, kuri yra mažiau prižiūrėta, tai ten bebras sėdė ant kranto ir betoną be abejo sunaikintų, ilgiau užtruktų, bet nu, reikia įsivaizduoti, kad vis tiek mūsų upėms, nors ir vis rečiau, bet dar būdingi ledonešiai šiokie tokie potviniai, tai taip per kurį laiką pagriautų ir paskui tą eroziją sutvarkytų reikalus. Čia yra kelių dešimtmečių reikalus. Tai tik vienas iš dailės istorikės Marijos Matušakaitės darbų. Labai simbolinių pavadinimų. Išėjusiems atminti. Apie memorialinę dailę Lietuvoje. Dailės istorikė paliko ne tik ryškius pėdsakus, ne tik daugybę nuveiktų darbų. Tai buvo ir labai įdomi asmenybė. Mūsų istorija apie šviesios atminties Mariją. Lietuvos nacionalinė kultūros ir meno premija suteikta menotyrininkei Marijai Matušakaitei už autentiškas senosios Lietuvos dailės atodangas. Gyvenimo saulėlydyje pagaliau įvertinimas. Nemažiausios abejonės, ši santūri, kukli, iš drobumo regis po plačia skara mieliau norėjusi pasislėpti moteris aukščiausių apdovanojimų verta kaip niekas kitas. Jos gyvenimo šis buvo darbas, visa kita buvo aplink tašį. Jis buvo ir idealistė tam tikrą prasme ir darboholikė. Dailės istorikas gali būti tik tas žmogus, kuris pradirbo 40 metų toje srityje, domėjosi, kaupė medžiagą ir jau po 40 metų darbo tada jau gali tapti kažką rašyti. Ir Marija būtent išėjusi pensiją ir pradėjo rašyti. Nes visa tai, kas buvo iki pensijos, buvo tik tai akumuliatorių pakrovimas. Buvau tokia gana vidutiniška architektė. Nu, norėjau kažkokioj srity būti jau tikrai gera. Nu, žinoma, tas sunkiai davėsi. Ypač pradžia buvo nelengva. Jūs įsivaizduokit, tai buvo tais laikais, kai mes nebuvo duomenų bazių, kompiuteris.
Kiek toks žmogus galėtų pasiekti, jeigu jisai dirbtų dabar, šiuo laiku? Marija Matušakaitė, žmogus fenomenas. Ryški ir ko gero viena įtakingiausių dailės istorikių Lietuvoje. Be jos tyrinėjimų, išvalgų ir atradimų, mūsų kultūros istorija dabar tiesiog neįsivaizduojama. Šiuo metu aš žinau apie 40 dabar poros Radvilaitės portretų, bet jie toli gražu nėra autentiški. Autentiški yra faktiškai tik du portretai. Sovietmečiu nei dailės istorikės Marijos Matušakaitės veikla, nei ji pati pagarbaus dėmesio nesulaukė. O štai trukdymo, o kartais ir patyčių, apsčiai. Išėjo dailėtyros knyga ir jos straipsnis turėjo pasirodyti apie Kauno arkikatedros altorius. Na ir neleidžia nuotraukų dėti. Altoriai, kaip čia dabar altoriai, bažnytiniai altoriai, tarybiniai Lietuvoje, knygoje, oficialiai išleistoje. Tai jis sugalvojo, altorius paėmė ir perpėjo per pusę, vertikaliai. Po pusę. Nu, tai lyg tai ir nepilnas altorius, cenzūra praėjo. Marijai su ideologiniam duoktėm labai sunkiai sekėsi, kadangi jinai kabino religinį meną. O tas religinis menas, bažnytinis menas, tai kas daugiausiai yra bažnyčių interjerai, tai kur išliko senoji dailė. Nes Lietuvoje dvarai išdraskyti buvo po antro pasaulinio karo, interjerų miestuose senųjų neišliko, nes gyventojai keitėsi. Ir bažnyčios yra vienintelė ta vieta, dabar ir muziejai antra vieta, kur yra Lietuvos dailės istorijos lobynas. Pirmeivė, kurie pradėjo, aišku, Vilniuje buvo Drėma, mūsų dailės istorikas garsusis, bet jisai daugiau buvo užsiėmęs, kaip jūs žinot, Vilnium. O jinai apčiuopė senosios LDK dailės visas sritis. Ji rašė ir apie skulptūrą, ir apie dekoratyvinę drožybę, ir apie antkapinius paminklus, ir apie tapybą, ir apie grafiką, apie kostiumą. Ji turėjo didžiulį žinių bagažą. Ir pavydėtiną atmintį, vaizdinę atmintį. Ir jūs įsivaizduokit, reiškia, ant kiek žmogus buvo darbštus, ir sistemingai mokėjo dirbti, jeigu jos be pirmosios 84 metų knygos, sekančios 9 knygos buvo išleistos nuo 1997 iki 2010 metų. Didžiulių kertinių monografijų. 20 metų man teko dirbti su Marija Matušakaitė. Buvau ekspedicijų organizatorius, vairuotojas, fotografas ir jos knygų leidėjas. Marija išmanė fotografiją net vaikystėje, tai yra jaunystėje, jinai net pati fotografuodavo, yra savarankiškai išmokusi fotografuoti. Na, sakykime, rugpjūčio 30 dienai man reikalingas rankraštis, man reikalingas tekstas. 20 rugpjūčio. Dar 20 dienų iki mūsų žodžio sutarties. Marija skambina Klaudijau, aš jau turiu tekstą. Klaudijo, tekstas parengtas, mes galime duoti redaktoriui. Kur dabar surasti tokį redaktorių? Labai laikydavosi žodžio. Leonas Sapiega įsirengė Vilniaus katedroj savo ir savo dviem žmonoms skirtą antkapį, kuris vėliau matyti pasirodė jo palikonėms per daug kuklus. Žinau, dailės istoriko veiklą sunku įvertinti. Pavyzdžiui, tapytojas, grafikas, keramikas arba skulptorius palieka kūrinius, kuriuos vėliau, net po 100 metų, galime matyti, liesti, galiausiai net suskaičiuoti, o kaip įvertinti, kokią apčiuopiamybę palieka dailės istorikas. Jis kartais metų metais meno kūrinių kantriai ieško, o kai atranda, kruopščiai juos tiria, tačiau atrodytų, nieko materialaus taip ir nesukuria. Visgi, humanitarinių mokslų daktarės Marijos Matušakaitės palikimas neprilygstamas. Nei verte, nei kiek. Mums teko inventorizuoti Kaišiadorių vyskupiją. Mūsų tikslas buvo inventorizuoti visas Lietuvos bažnyčias, kad turėti turtų sąrašus, kad žinoti, kokie objektai kur yra, turėti fotonuotraukas, jų apmatavimus, nu, pagrindinė dokumentacija. Sugebėjom padaryti vienos vienintelės vyskupijos Kaišiadorių inventorizaciją. Nebuvo.
Nieko nebuvo. Didžiuliai dalykai, kurie Lietuvoje visiškai nebuvo pažinti. Latvijai prieš karą turėjo Vipersą, profesorius, kuris ten labai daug padarė tvarkant kultūros paminklų apsaugą Latvijoje. Estai turėjo prieš karą jau Tartu universitete dailės istoriją kaip dėstomą dalyką. Lietuvoje buvo trys menotrininkai. Tai buvo amžinatilsį Kairiukštytė Jacinienė, baigusi Šveicarijoje mokslus. Buvo Vokietijoje baigęs Mikalojus Vorobjovas, kuris karo metais pasitraukė į vakarus. Ir buvo atvažiavęs į svečius Baltrušaitis. Po karo liko tik tai Kairiukštytė Jacinienė ir dar galima Galaunę pridėti, kuris pasimokė muziejininkystės Paryžiuje. Dailės istorija prasidėjo kaip disciplina pokario metais faktiškai. Paminklų apsauga prasidėjo Lietuvoje 40 metais, nes Lietuvos valstybė per tuos 20 metų nieko nesugebėjo suorganizuoti. Nebuvo svarbu. O Marija būtent surado tą vietą, kur tuščia. Jis pamatė, kad Lietuvos dailės istorijos kaip tokios nėra. Jis pamatė, kad tai tuščias laukas. Ir pradėjo dėti pamatą. Marija lygiai taip pat gimė, kaip mes visi nieko nežinodami. Ir sužinoti turėjo per save, per savo patirtį, per savo keliones. Marija Matušakaitė kilusi iš bajorų Tvirbutų giminės. Gimė 1924-aisiais Vareikonių dvare netoli Kauno. Vaikystėje buvo visapusiškai lavinama, mokoma, bajoraitai deramų manierų. Lietuvą okupavus sovietams, jai ir tėvams teko palikti namus. Dalis giminės buvo okupantų represuoti, likę Lietuvoje persekioti. Studentė Marija ypač sudėtingai gyveno po antrojo pasaulinio karo, kai teko slapstyti tėvus. Marija gyveno Kaune pas savo bendramokslę. Jos tėvai viską palikę, dalį kažką užkasę, tyliai atvažiavo į Kauną ir nežinau, kiek ten laiko gyveno. Žaliakalnį su dukra tam mažam kambariukį, jie viską paliko. Po to jinai jau buvo architektė, jinai dirbo su kolūkio projektavimo, ėmė dalyvauti dizaino, baldų dizaino, drabužių dizaino konkursuose. 63 metais buvo Kauno mados fabriko ir dailininkė. Ji buvo nuostabi piešėja. Jinai schematiškai yra paruošius dėstymo konspektus. Jis dėstė mados istoriją, dėstė avalinės istoriją. Jos tas aristokratizmas buvo akivaizdus. Jos manieruose, jos dėmesį, jos santūrume. Tie bruožai mus traukė, nekalbant apie milžinišką žinių bagažą, apie jos erudiciją. Tokioje erdvėje galima būti pirštinėtomis rankomis. Aišku, atrodau šiek tiek panašus į kelnerį, bet dvare nebejotinai tokių būta. Matote, puikia monogramą. Joje, ko gero, ryškiausias akcentas yra raidė M. Esu tik epizodiškai susidūręs su mūsų laidos heroje, bet mano atminty tai guvi, linksma, tuo metu jau irgi šiek tiek vyresniojo amžiaus, moteris, kuri visą laiką ką nors veikė. Arba skaitė, arba rašė, arba matavo, arba domėjosi. Pripažinimo kaip dailės istorikė Marija Matušakaitė sulaukė 1984-aisiais, kai pasirodė jos garsioji knyga apie portretą Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje. Šis darbas sukėlė pats gerai atsimenu furorą. Ta knyga iš principo buvo visiškai kažkas naujo dailės istorijoje sovietmečiu. Tai buvo precedentas, niekas iki tol tokių dalykų nedarė, netyrinėjo. Sovietmečiu stipriai varžyta, atgimimo metais Marija Matušakaitė į senosios dailės tyrinėjimus nėrė nebepaisydama ideologijų ir draudimų. Itin reikšmingos buvo jos ir kolegų ekspedicijos į buvusias Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijas. Daktarės Matušakaitės atradimai ir susisteminti tyrinėjimai laikomi esminiais, pamatiniais. Savaime ateina suvokimas, kas yra Lietuvos didžioji kunigaikštystė, kai už 250 km į rytus pamatai lygiai tokią pat bažnyčią Ružanuose, kaip Šiauliuose. Tik tai mastelis jos yra šiek tiek mažesnis. Supranti, kad čia ta pati valstybė.
Marija prie daugelio dalykų jau buvo nuvažiavusi dar 20 arba 30 metų anksčiau, kai buvo 40, kai buvo 50. Kartais mes nuvažiuodavom į šventovę arba į muziejų ir jinai jau žino, kur tas dalykas turi stovėti. Jis nedirbo su kompiuteriu, bet jos galva buvo kaip kompiuteris, jinai daiktą beveik žinojo, kokioje vietoje padėta. Kartais naktį dirbdavom, tiesiog aš matydavau, kad jinai labai kantriai susikaupusi, reiškia, žiūri į kūrinį, užsirašinėja ir pamažu tos akys merkėsi. Svarbiausiu savo atradimu Marija Matušakaitė laikė štai šią iš pirmo žvilgsnio paprastą švenčiausios mergelės Marijos su kūdikiu skulptūrą. Šią gotikinės stilistikos medžio skulptūrą dailės istorikė su kolegėmis aptiko kuklioje Laukžemės miestelio Kretingos rajone bažnytėlėje. Specialistai nustatė, kad tai itin originalus, itin vertingas paveldo objektas, unikalus ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europoje. Tik tai mes girdim su drauge, oi moteris, reiškia, prieinam, žiūrim iš po kloščių, smailas va toks batelis, reiškia, gotikinės klostys, apačia tik matos ir batelis. Ir atsidengia gotikinė Madona, kurią Marija datavo 15 amžiaus pradžia, 1420 metais. Jis nebejojo, kad tai vytautinė arba jo gailos. Marija su kūdikiu atvežta iš vakarų Europos. Marija prisipažino, kad jinai metus laiko dar vaikščiojo euforijoje ir jinai sakė, čia jo žodžiai, jeigu nieko daugiau gyvenime nebūčiau padarius, tik radus šitą Madoną, aš jau būčiau padariusi daug. Marija Matušakaitė mokėjo ne tik džiaugtis atradimais, bet ir tuo džiaugsmu dalintis su kitais, lygiai kaip ir su kauptomis žiniomis. Marija visą laiką abejodavo. Ar neteisingai padarė, ar teisingai parašė, ar čia nėra tokios klaidos. Nu ir kartais pasitardavo, ir kartais aš pasitardavau. Jinai turėjo daug ir savikritikos, ir autoironijos, ir net juodo humoro. Trakuose dirbam, jinai prisėdo pavargusi ant katafalko. Reiškia, pamato, kad aš su fotoaparatu, sako, man čia atsigulti, prigulti. Važiuojam, sakykime, objektą, tai jinai sakydavo, nu, patriotai, idiotai. Nes iš tikrųjų mes dirbdavom po 12-14 valandų ekspedicijose. Jai buvo 70, buvo po 30 kelis metus, bet mes eidavom su tortu, pasiėmę kaip pas draugę. Nu, mums buvo su jai labai gero. Mums buvo tikrai su jai labai įdomu. Jinai buvo tokia betarpiška, demokratiška. Jinai buvo labai žmogų priimanti, koks jis yra, nesmerkianti. Aš nesu dailės istorikas ir dailėtyrininkas, bet Mariją laikau savo mokytoje. Kiekvieną dieną, kurią Dievulis tau dovanoja, padaryti įmanomai daugiau, kiek tu pats gali. Gyvenime susikaupti, susitelkti ties svarbiausiais dalykais, nepaskęsti kasdienybės šiukšlėse ir dulkėse. Tos tiesos yra gyvenime labai svarbios. Paskutiniuosius gyvenimo metus Marija praleido Panemunės senelių namuose. Šeimos nebuvo sukūrusi. Iki pat paskutinių savo dienų buvo nuolat lankoma kolegų, mokinių, bendražygių. Mirė sulaukusi 92. Mums palikdama neįkainuojamos vertės darbus ir nuostabų įkvėpimą. Kiek daug gali vienas darbštus, kuklus žmogus. Labai unikali asmenybė. Ir kada vat pradedi apie ją kalbėti, užlieja šiluma. Nors ne 16 metais išėjo per Jonines. Bet turbūt nėra nei vienos dienos, kada kažkokiu tai būdu netiesiogiai aš apie ją pagalvoju arba susiduriu. Ar per kažkokį tai straipsnį, arba per kažkokį tai darbą, kadangi aš dirbu su bažnytinė daile, reiškia, tas visur išasi. Ar prisiminimuose apie buvusias ekspedicijas ir pagalvoju, va šitas dalykas patiktų Marijai. Jos yra palikimas milžiniškas. Jinai padėjo Lietuvos dailės istorijos pamatus. Nežinau, kas galėtų šitą nuginčyti. Nenoriu būti sentimentalus, bet tai vienas šviesiausių žmonių mano gyvenime sutiktų iš viso. Ir vienas iš protingiausių žmonių.
rankose tikriausiai pažinote visi. Balnas, taip, žirgui skirtas balnas. Žirgų tema yra begalinė, plati, be pabaigos. Tiesą sakant, mūsų laidos komanda labai mėgsta šiuos puikius gyvūnus. Šį kartą norime jums papasakoti apie žirgus kine, apie žirgų soliariumą, apie maniežus, apie važnyčiojimą ir, aišku, apie jojimą. Apie žirgus man, o ir tikriausiai jums, visada norisi kalbėti poetiškai. Apie laisvę, besidraikančius karčius, laukų platybėse besiganančias kaimenes. Tačiau žirgas tik gyvūnas, o sparnus jam pritaiso žmogus. Šiandien kalbėsime apie žirgų gyvenimą kaip kine. Automatiškai atsiveriančias arklidžių duris, žirgų soliariumus, karietas. Gal ir todėl, kad tėvynės Lietuvos herbe, istorinėje vėliavoje, regime vytį, raitelį ant žirgo. Paprastai atvykus į varžybas, kiekviena šalis iškelia savo vėliavas. Ir aišku, mes turim tokį didelę ir tiek garbę ir galimybę šalia trispalvės visą laiką iškelti vytį. Ką daugelis užsienio šalių negali pasididžiuoti. Jie vis klausia, sako, ar čia jūsų klubo vėliava, kas čia per vėliava? Tada mes jau, aišku, draugiškai primenam, sako, čia mūsų istorinė vėliava. Sakom, savo protėvių paklauskite, jie turėtų ją atsiminti, nes paprastai jai pasirodžius visą laikelę duodavo. Almutis Raila gerai žinomas ir žirgų sporto mėgėjams, ir filmų gamintojams, ir žirgų augintojams. Žirgas jam ne visai ekonominė ar biologinė sąvoka. Prancūzijos strategiją skaičiau apie žirginkystę ir ten parašyta, žirgai padeda svajoti, o svajonės suteikia sparnus. Ir tada nebelieka žmogui jokių sunkių užduočių. Daugelis žmonių tiesiog to gyvena. Dalis žmonių turi verslus, kurių pajamos leidžia išlaikyti. Jeigu atkuriant nepriklausomybę mes turėjom Lietuvoje 7 dengtus maniežus, šiandien dienai jų per 70. Ir visi jie atsirado praktiškai privačių interesų dėka. Į vieną tokių žirginų Kaune, Marvelėje, netrukus pakviesime užsukti. Tik primename, kad šiemet minime ne tik žirgo metus, bet ir Lietuvos arklių augintojų asociacijos 30-metį. 2 kadencijas asociacijai vadovauja Almutis Raila. Beje, galintis pademonstruoti unikalų reginį. Vilniaus centre į ganyklą bėgančių žirgų vaizdą. Žirgininkas sako, kad mūsų supratimas apie žirgininkystę vienpusis ir nepakankamas. Atlikti tyrimai rodo, kad 5-6 žirgai sukuria vieną darbo vietą. Tai yra ir pašarų gamyba. Ir laisvalaikis, ir sveikatingumas, ir sportas. Skandinavai labai teigiamai, daleiskim, žiūri į tą žirgų industriją ir sako, kad žmogus atėjęs iš arklydės yra daug produktyvesnis, negu žmogus atėjęs iš baro. Almučiui antrina ir kitas meilė žirgams susikrėtęs vyras. Tiesa, santykiai su šiuo gyvūnu susiklostė neišsyk. Vaikystėje joti jam nepatiko. Šiaip tai ne raitelis, tėvai pabandė atvesti į šį sportą, kad aš pradėčiau sportuoti, bet net porą dienų galbūt atėjus, pamačiau galbūt, kad tai ne mano ir tą sporto šaką ilgainiui pamiršau. O draugystė užsimezgė po sunkios traumos, panorus sutramdyti neklusnų galingą gyvūną. Žirgui pasibaidžius, pradėjo, sakykime, jisai šokinėti, mane, aišku, nenumetė, stipriai laikiausi, bet nuo didelio smūgio lūžo dubens kaulai. Ir turėjau tokį nuotykį, kad pusę metų teko gulėti lovoje, gydytis. Ir išėjus, pasigydžius, aš po pusės metų maždaug nusprendžiau, kad va dabar tai man reikia žirgo. Ir aš eisiu pirkti tam, kad išmokt su jo joti, kad nu, tiesiog manęs taip lengvai nenumestų, kad norėjosi suvaldyti tą padarą. Ši istorija išsivystė į puikų modernų žirgyną, kuris vis plečiamas, o jojimu ir žirgininkystė jau serga visa šeima. Ar tai verslas? Veikiau brangus hobis. Vien hipodromo įrenginiai – inžinerinis stebuklas. Čia yra kas 3 metrai drenažas padarytas, kad net ir stipriam lietui palijus būtų sausa. Toliau yra skaldos sluoksnis, toliau yra dėtas korys
yra plastikinis korys. Jisai kaupia vandenį, kad smėlis būtų drėgnas ir šiek tiek kietesnis. Nes mes, jeigu turime visiškai sausą smėlį, tai bus klampu. Lygiai tas pats, kad mes turim Palangoje prie jūros nueinat į kopus, jums sunku eiti, net nepaeisit. Tai mes turim turėti tokį lyg ir minkštą daiktą, bet lyg ir kietą. Tai vat yra toliau kvarcinis smėlis, nes kitoks smėlis netinka, jis turi tam tikros frakcijos būti. Ir jisai yra maišomas su geotekstilė. Geotekstilė yra specialiai naudojama lygiai taip pat šiek tiek ir drėgmiai palaikyti, bet ir surišti visą tą masę, kad gautasi toks kaip kilimas. Tai čia toks jau europinio standarto. Jo, čia yra aukščiausios europinio standarto naudotos ir medžiagos. Be jokio perdėjimo, distancinių pultų atvėrė arklyčių duris, jaučiamės, bent jau aš, anaip tol netvarite. Bet kas, vaistinė čia pas jūs? Neįtikėtina, klausyk. Nu, tiesą sakant, aš taip irgi nesu. Lietuvoje aš nesu matęs. Girdim, kad, sako, čia pas mus, nu, visi įsivaizduoja, kad žirginas, tai turi būti atsiprašant. Aš įsivaizduoja, žinau. Aš daugybę metų praleidau. Ne, nu, aš taip nesu matęs. Jau, kad taip steriliai, tai tikrai. Bet čia ne komplimentas, čia konstatavimas. Tai kiek jūs gardų turit? 53. Ir visi pilni? Visi pilni. Vaizdas iš šalies, kaip visuomet, apgaulingas. Žirginas gal iš dalies atėjusiam žmogui atrodo viskas labai gražu, galbūt atėjus kažkokiam klientui pajoti, nemato tos vidinės virtuvės, kiek tai reikia įdėti pastangų, pradedant nuo visko. Tai yra žirgo gyvenimo sąlygos, tai yra gardo apšvietimas, ventiliacijos, yra jojimo dangos, pašarų tema visa irgi, avižo šienai, šiaudai, taip pat mėšalo utilizavimas. Aš sakyčiau, prilyginčiau žirgyną net nemažos kažkokios pramoninės įmonės veiklai. Nežinia, kada ir ar iš viso kada nors žirgynas pavirs tikrų verslų. Tai greičiau Barto ir jo šeimos širdies projektas. Čia žirgeliai ir skutami, ir soliariume šildosi. Aš įšildau, kad pradžiūtų biškelį, kad jisai neperšaltų ir nesusirgtų. Yra speciali skutimo mašinėlė ir brauki prieš kailį ir nusiskuta. Nu, nusipjauna tas kailis, nusikerpa. Visos šeimos atžalos dievina žirgus, kaip beje ir tėvai. Mane pradėjo traukti arkliai, kai mano tėtis nusipirko koko ir kasetą, tai man jie labiausiai patiko. Po tom nusipirkom ponį ir tada nuo to laiko pradėjau mylėti arklius. Bet tugi čia tiek atima gyvenimo laiko, galima kitą daryti. Ne, man vis tiek smagiau prie arklių leisti laiką. Aš nežinau, ką tada veikčiau be arklių. Savo labiausiai mylė taip. Nusikosio, jis gali jam... Biškelis su sveikata, biškelis sunku. Jei kalbam tik apie meilę, tai iš kurgi pajamos? Mes čia Marvelės žirginė turim savo jojimo mokyklą. Tai mūsų jojimo mokyklos žirgai yra mūsų nuosavybė, bet mes taip pat teikiame paslaugas, kad privatininkai turinti savo asmeninius žirgus gali pas mus laikyti. Tai yra, mes įsipareigojam tik tai žirgo gardą išvalyti, 3 kartus dienos pašerti, o visas kitas rūpestis žirgo jodinėjimas, jo priežiūra yra pačio savininko reikalas. Besidairant į puikiuosius žirgus, ponas Bartas prasitarė, kad daugėja brandaus amžiaus žmonių, norinčių joti. Šiai dienai mes sulaukiam klientų vyresnio amžiaus ateinančių vyrų. Tiesiog nori išmokti joti. Nu, bet vyrui kaip ir derėtų, bent jau mokėti. Vokietijoje yra atvirkštinis variantas, ten yra daugiau jojančių vyrų, raitelių. O čia manau jenai. Kaip gražu, vien pasižiūrėti. Prabilus apie pinigus, derėtų priminti, kad kainuoja ne tik žirgas ir jo išlaikymas. Jei užsimanysite išskirtinio balno, pasiruoškite didelėms išlaidoms. Kadangi visos galimybės atviros, visi keli atviri, tai netgi ir užsienio kompanijos šiai dienai atvažiuoja net ir į tokią Lietuvą, specialiai matuoja žirgo nugarą, matuoja raitelio, kaip sakant, kojų ilgį apimti ir specialiai galima užsisakyti personaliniam balno pasivimui. Bet toks balnas gali kainuoti apie 5000 eurų. Žaslai labai labai skirtingi. Čia mes turime metalinius žaslus. Yra, sakykime, jų yra va čia sulaužtų, va čia matot, tas į burną dedasi net su liežuvėliu tokiu va. Ir čia yra griežtesnis dėl to, kad žirgas galbūt jisai yra aštresnis, reikia jam, sakykime, stipresnių, nu, tokios rimtesnių komandų, dėl to yra griežtesni žaslai dedami. O kodėl ristūnų kainos gali siekti ir kelis milijonus?
Jeigu, pavyzdžiui, mes turim automobilį, mes žinom, kokių jis metų, kokios komplektacijos, galim pasakyti, kokia maždaug jo kaina. Net ir nebūnant kažkokių labai didelių specialistų. O žirgo kaina, tu žiūri į žirgą, jisai toks pat yra. Jis atrodo, turi 4 kojas, galvą, bet vienas kainuoja 5 000, o kitas kainuoja 5 000 000. Tas labai priklauso nuo žirgo linijos kraujų, kokie jo buvo tėvai, ką pasiekė, kokios varžybos laimėtos. Netgi populiaru pirkti, jeigu yra žinomi, kas yra jo tėvai, tai net ir kumeliukai jau yra perkami už didelės sumas. Žinoma, čia kalbam apie sportinius žirgus ir veislinius eržilus. Tačiau visų jų panaudojimas skirtingas. Yra dailusis jojimas, išjodinėjimas, arba yra konkūras, šokimas per kliūtis. Dar, aišku, yra ir kitos ten visokios trikovės, yra žirgų krosai, bet gal jos šiek tiek mažiau populiarios. Ir kiekvienas potencialus, sakykime, jojikas renkasi tą kryptim, kurią jis nori eiti. Nuo to priklauso ir žirgo jo paieška. Jojimas tai yra duetas, tiek žmogaus, tiek žirgo ryšys. Ir jeigu jo nėra jojant, tai tiesiog vienas kitam netinka. Yra ir dar viena, čia nepaminėta, sporto rūšis – karietinis važiavimas. Almutis Raila buvo pripažintas 6-uoju pasaulyje kinkinio važnyčiotojų. Kokia yra pirma olimpinė sporto šaka? Kinkiniai, kvadrilės. Tik tai žirgai kinkydavosi 4 vieną šalia kito. Kadangi, kaip jau sakiau, atvažiavau į Vilnių mokintis į Buivydiškius, teko iš karto susirasti, kur tas gyvenimas bus prie žirgų. Ir žinoma, riešė Vilniaus žirginas. Praktiškai jie būdavo sąjungos čempionais visą laiką su sustambėtais žemaičiais. Buvo toks Germanavičius ir Sakalinskas, du treneriai. Ir po to Sergejus Feoktistovas pradėjo kinkyti karietas. 89 metais išvažiavom su juo ir 10 žirgino žirgų į Vengriją. Stažuotis 3 mėnesiais ir taip turėjom tą idėją, kad Lietuvoje tai būtų. Darėm regioninės varžybas, paskui darėm jau Baltijos taurę tarp Baltijos šalių. Padėjom entuziastam iš Latvijos ir Estijos užsikrėsti šito pomėgiu. Teko sudalyvauti 3 pasaulio čempionatuose. Tą dieną, kai filmavome, kaip tyčia, į kitą filmavimą buvo išvežti žirgų pakinktai. Tad arklio dalę išbandėme patys. Judam. Opa. Bet tikrai nėra labai sunkus dalykas. Bet... O kiek, bet čia, jeigu sėdėtų kokie 5 keleiviai? Žirga išmokyti ne tiek plėštrauti, kiek palaikyti bėgimą. Nu, ta prasme, tempas būtų vienodas. Redėjimą palaikyti. Tam tai yra, nu, jis išsidirba, jis eina tokiu, kad visą laiką palaikytų redėjimą. Tiesą sakant, žirgais nepakinkyta ar labai taupiai pakinkyta karieta jokia naujiena šiandienos kine. Būna, kad tik pačią karietą pasiubuoja imituodami judėjimą. O apie filmavimus, karietas ir žirgus kine Almutis išmano labai gerai. Kine ieškama daugiau galbūt iš prodiuserių pusės finansinės naudos, o ne be kažkokios didelės kūrybos. Labai lengvai sugeba pasodinti imperatorių į 2 žirgų traukiamą karietą. Istorikai sutiktų su 6 žirgais trumpoje distancijoje nuvažiuoti, sakykim, ten kavos išgerti pas kaimyną, bet nu, nesu 2. Nu. Ponas Almutis yra vadovavęs žirgininkų grupiai daugybėje filmų, jų 10. Iš pastarųjų Lietuvoje filmuojamas jau 9 sezoną serialas Sisi, tačiau ypač įsiminė keletas. Man teko kažkurį laiką būt ir prie Lietuvos kino studijos ir kaskadinį koordinatorių mane. Ir pagrindinis mūsų užduotis yra padaryti taip, kad žiūrovas patikėtų, kad tai viskas yra pavojinga. O mes tą turim padaryti su šypsena, ramiai ir jokios rizikos, kad nebūtų nei žmogui, nei tuo labiau žirgui. O gal vienas įsimintiniausių dalykų, ne tai, kad sunkiausia, bet įsimintiniausių, kadangi esam pakankamai tokia nedidelė šalis, su nedidelė populiacija tiek žmonių, tiek žirgų, tai Atilai reikėjo suvežti 220 raitelių, 50 vedamų žirgų, dar galvijų ir tokiai scenai didžioji hūnų migracija. Iš visos Lietuvos važiavo raiteliai, važiavo žirgai ir, sakyčiau, buvo gana įdomi patirtis. Nors yra tekę filmuoti per tą patį Atilą ir Kernavėje ten kelias savaitės po 100 arklių, bet tai jau buvo kaip kasdienybė. Su viena vokiečių kino kompanija teko daryti kino pabėgimas. Pati idėja buvo, kad tarybinė armija artinasi ir jau vokiečių ūkininkai, kurie buvo, keliai užblokuoti ir bėga per ledą bėga namo. Tai gurguolę sudarė
46 vežimai. Tai maždaug išsirikiavus į vieną liniją 600 metrų. Teko filmuoti tiek miškuose čia aplink Vilnių ir teko filmuoti ant Kuršių marių. Žiemą, minus 15, marios, tai kada tiek ledų eina, atrodo net ledas linguoja. Almutis žirgus pažįsta nuo vaikystės, supranta šiuos gyvūnus, kiekvieno jų būdą, įnorius. Senelis pokario metais turėjo 3 žirgus. Eržilą kergimui naudodavo, turėdavo arklį darbam, nu ir kumelę, kad kumeliuką vis atvestų. Ir tuo pačiu darbus dirbdavo. Tai, kaip pasakau, vokiečiai išsivedė eržilą, rusai išsivedė arklį, o liko kumelė, miškelė pririšta. Ta kumelė į kolūkį paėmė. Su ta kumelė ir iki jos 30 metų ir pradraugavo. Paskui leido jam parsivesti namus, kad namuose galėtų jau jinai pabaigti savo paskutinės dienas. Yra tekę dar tą senelio kumelę glostyti 70 metais. O šiaip nuvažiuodavau į kaimą, tai pagrindinė pramoga buvo pas kaimo arklininką. Paklaustas, kaip vadintų save verslininkų, žirgininkų, sportininkų, kaskadininkų, vyras šypteli romantikų. Uždirbam pinigus filmavime, čia dedam. Pasakysiu iš tokios gyvenimiškos patirties, žirgininkas dažniausiai pardavė žirgą, jis neperka mašinas, jis nusiperka 3 žirgus. Kadangi tai yra tikrai labai tvirtų ir užsispyrusių žmonių veikla. Nes, matot, žirgas tai ir tas toks biologinis turtas. Šiandien jis atrodo didelės vertės ir čempionas. Rytoj eidamas pastatė koją neteisingai ir nebėra, nei vertės, nieko nebėra. Ir tas mūsų žirgininkas yra pripratęs prie netekčių taip stipriai, kad tiesiog jis supranta, kad galimybė būti šalia žirgo ir džiaugtis, tai yra didžiausia laimė. Štai toks pasakojimas apie žmogaus ir žirgo ryšį, draugystę ir partnerystę. Gražu kaip kine. Kaip visada, valanda prabėgo nepastebimai. Tiesą sakant, kliūdėti nereikia ir savaitė iki kito pirmadienio prabėgs taip pat labai sparčiai. Ir jūs, ir mes, kuriantys daiktų istorijas, tą žinome. Norintiems draugauti savaitės bėgėje, kaip visada, siūlome tą daryti Facebook'o platformoje. Norintiems pasižiūrėti dar kartą ar iš naujo mūsų laidas, siūlome atsiversti LRT mediatekos puslapį. Viso labo. Iki greito pasimatymo.